Arūnas Gelūnas, Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus direktorius, dailininkas, filosofas, politikas. Augustinas Savickis Savickas, Lietuvos dailininkas, tapytojas, dailėtyrininkas. Bernardas Bučas, Lietuvos skulptorius, palaidotas Romainių kapinėse Kaune. Birutė Kasperavičienė, Lietuvos dailininkė, skulptorė, pedagogė. Boleslovas Balzukevičius, Lietuvos Lenkijos skulptorius. Daiva Šlajienė, Lietuvos dailininkė, tapytoja, pedagogė. Edvardas Paulavičius, dailininkas, rezistentas. Eugenijus Karpavičius, Lietuvos knygų dailininkas, leidėjas, plakatistas. Feliksas Daukantas, Lietuvos dailininkas, dizaineris, dizaino specialybės pradininkas Lietuvoje. Gintaras Sodeika, Lietuvos dailininkas, kompozitorius, politinis ir visuomenės veikėjas. Gražina Kriaunevičienė, Lietuvos dailininkė, skautininkė, akvarelistė, mokytoja, ekspertė. Henrikas Veisenhofas, dailininkas, tapytojas, grafikas. Adomas Varnas, dailininkas, tapytojas, grafikas, fotografas, liaudies meno rinkėjas, propaguotojas ir puoselėtojas, dailės pedagogas, scenografas. Albertas Gurskas, grafikas, plakatistas, kaligrafijos meistras, lietuviškosios kaligrafijos mokyklos kūrėjas. Alfredo Stanevičius, lietuvių kilmės menininkas, Urugvajaus lietuvių bendruomenės narys, kultūros ir visuomenės veikėjas, vadovavo šokių kolektyvams Gintaras ir Ažuolynas. Antanas Kmieliauskas, Lietuvos dailininkas, tapytojas, grafikas, skulptorius. Antanas Krištopaitis, Lietuvos dailininkas, kolekcionierius, etnografas, visuomenės veikėjas, Šiaulių miesto garbės pilietis. Antanas Žmuidzinavičius, Lietuvos dailininkas, kolekcionierius, visuomenės veikėjas, kartais pasirašydavo Antano Žemaičio slapyvardžiu. Antanas Žukauskas, Lietuvos dailininkas, skulptorius, kultūros ir meno veikėjas. Nehemija Arbitblatas, Arbitblatas, iš Lietuvos žydų kilęs tapytojas, skulptorius, žmona, niujorkietė, operos dainininkė Regina Resnik.